Labas rytas visiems. Šiandieną sveikinamės iš penktadienio, tai yra iš kvalifikacinės dienos. Tai turėsim keletą, gal daugiau negu keletą važiavimų treniruočių, tai manau, kad padarysiu vėl kokius 6, nes liktai jolė 1,5 ar 2 valandos treniruočių grupėmis. Ir šiandien link vakaro turėsim kvalifikaciją. Tai vakar automobilį pasitvarkėm, nes turėjom problemą su stiprintuvu likusiai iš po Kuršėnų, nes kaip ir atsigavo, bet atvažiavus čia kaip ir buvo gerai, bet po to vėl stovint vietoj nustojo veikti. Tai pasikeitėm naujų vairo stiprintuvo siurblį. Šiaip vakar važiavau į tą fotosesiją, kur kiekvienais metais daro starto finišo tiesioji, tai kaip ir viskas veikia, tai reikia pralėkti porą važiavimų ir matysim, ar viskas veikia ar ne. Bet šiaip, manau, viskas bus gerai. Lievas pasistatymas. Žinau. Aš jau girdėjau, kad bus gaidys pagal taip, kaip bėgėjai. Ir ką tu matėjai pagal tai? Ne, tu turėjai motorą normaliai. Aš jau tai perkėtęs, tu kaip bėgėjai, tai ten atidarai beveik dugnes, o dabar trečiu atleidai, tada ketvirtą ir perkėlė. Nu, panašiai. Šveitai persimeti mane, biškį. Į full walką šokau. Ir ten full walkų čia išgyvenau. Jo, tau ten reikėtų jau kažkaip tą pirmą, nu tu varėjai, bet dabar be gazo atleidimo, ne? Visiškai. Mašina taip nepadaro, tu gali paleisti, bet pabandyk išmok paleisti nepilnai, žinai, kad biškį tą rotaciją pristabdyti, kad tavęs ant dugnais neišveist. Neatleist pilnai, bet pabandyk truputį atleist, gal mažiau mašiną išveist. Nes iš esmės yra geriau biškį atleist, žinai, neužsikampinti, nes paskui nepavėjai, žinai. Gal būtų geriau, jeigu ir energiją atleist, žinai, biškį persimeti tada gazo ir vėl atsisėdus stum. Bent arčiau, žinai. Ratą galinį. Sienoj? Jo. Okei, grįžk tvarkys. Aišku, kiek stipriai. Gal ketvirtą traukį tik tai bus. Tikiuosi. Nieko, ant išėjimo nuo sienos biškį pakabinau bloką. Ir kažkieno čių fotiką sudaužiau. Čia va? Nes mačiau, kad fotikas yra ir galvoju, bleba, fotikas yra. Saves our day. Yeah, for sure.
netilpo? Netilpo. Ok, bet dabar va gerai pirmam persimetė, taip kaip reikia. Žinau. Šaunuolis. Ačiū. Nu, tikėkimės pavarysi kolį. Jo, vairas kreivai stovi, tempia į vieną pusę, bet nieko nebedavarysim. Tai laukiam kvalifikacijos, už 10 minučių prasidės, esam per viduriuką. Realiai per treniruotės tokio pilno gražaus važiavimo ar nepasidarėm, tai būdavo arba pradžioj gerai, bet galas blogai, arba pradžia blogai, galas gerai. Nu žodžiu, tai va kažkaip taip. Antro sesijos norėjau paspaus biškį, bet gavosi per daug, tai į sieną įsimušim ratą, sugaišom laiko, kol susitvarkėm, tai praleidom kelis važiavimus, tai realiai pasidarėm per valandą tik tai 2. Tai jie kaip ir gerai viskas, o ar kvalai esam pasiruošę, tai kas klausė, tai sakiau, bus pem ant pem, arba bus gerai, arba bus šiaip sau, tai fingers crossed, kad būtų gerai. Nu, pavarysi? Taip. Ok, davai, pasistenk. As we see Benediktas Čerba now, the Lithuanian driver, pull up to the line, and this Lithuanian driver been here multiple times, yet to stand on the podium, the top steppers, the king of Riga, and he would love nothing more. Look at that, little down the handbrake, he knows that circuit, he knows that he can trust it, just about keeps the wheel in the outside zone. Very good transition there from Čerba. He's go right to the edge of the circuit as he fires through, big angle from Čerba on throttle, but he's messed up that line into that outside zone. Now works the back end of that 92 into this long last outside zone, makes it work as Čerba looks out the window, dials on the angle, puts the bumper to the wall. Yeah, mistakes were made in that run, but what is phenomenal about it is how he was correcting them. Šaunuolis, šaunuolis. Pirmas gaidys, bet toliau neblogai. Pradžioj kasikėlis, bet all good. Ačiū. 8,5,5. Nėra blogai, bet reikia gerokai geriau. Nu, da pagal kas trečias, bet all good. Tau tik pradžią reikia pataisyti ir ten bus gerai. Ok. Pirmas kvalas, sakyčiau, gerai, bet masteriuose neužtenka gerai važiuoti, reikia važiuoti labai gerai, tai pasidarėm biškį minimalių klaidelių, šiaip labai keistai nubaudė, nes o masterius yra taip, kad vis dėlto tuos, kurie stipresni, akivaizdžiai matos, kad daugiau taškų gauna, tai turim suvažiuoti labai gerai, norint pasigerinti, bet nežavi oro sąlygos, kažkaip nujaučiu, kad gali pasikartot Airija, kad grinai prieš mūsų važiavimą užlis. Tai tada abejoju, kad pasigerinsim. Tai nežinau, viskas priklauso nuo oro ir nuo Beno. Taip, kad važiuojam. There we go back on the start line to Benediktas Čerba from Lithuania, BMW E92 on the line, an 89.5. He's in 23rd position at the moment, 85.5, sorry. Fires that car in
on full throttle. Nice line from the Lithuanian as he puts that car where it needs to be. Oh, that is a big flick, but he's put him in the wrong path. And he shallows off the angle massively. Oh, and he's up on the curb, flicking stones in the face of the media as he fires through, tries to recover some of this run as Cherba went for that gangster 100-point run, but just couldn't pull it off as he puts the tail light towards the wall across the line. They refused to freak out at the end, and most drivers would. Yeah. Most drivers, having the beginning of that run go the way that it did, maybe would have shut it down or completely scrapped the whole thing, but not for Benediktas Cherba. There we go, we wait for the score to drop in, a 71, yeah, wheels over the edge of that curve, points deducted. Cherba stays where he is with an 85.5 in 23rd position at the moment. Kvalifikacijos diena baigėsi, turėjom šiokių tokių kontaktų su sienom, turėjom remontų, bet galų gale kvalifikaciją praėjom 31 vietoj. Šiaip ne taip praėjom kvalifikaciją, praeitais metais, man atrodo, buvom 3-2, dabar 3-1, tai biškį pasigerinom, palyginus su pernai, tradicijas tęsiam, beveik namų trasoj neparodom taip, kaip galim suvažiuoti, tai atspindi rezultatas. Rytoj važiuojam su Konoru, tai jis, manau, stipriai yra emociškai stipresnis negu mes. Bandysim nugalėti ir tikimės didžiausios sėkmės. Tai lekiam į rytdieną.